Labas visiems, klausantiems ir žiūrintiems Women Go Tech podcastą Technologijos keičia. Mano vardas Kotryna, esu Discovery programos vadovė. Mūsų komandoje ir šiandieną kalbame su SEP skaitmeninės transformacijos vadovė Rita Paškevičiūtė. Labas, Rita. Labas. Su Rita šiandieną kalbame labai įdomią temą apie skaitmenizaciją. Iš tiesų, technologijos keičiasi labai smarčiai ir jos galima atrasti daug įvairiausių būdų, kaip jas įlieti į savo asmeninį, profesinį gyvenimą. Turbūt ne veltui ir podcastas vadinasi technologijos keičia. Ir iš tiesų, turbūt mums prieš pradedant kalbėti apie skaitmenizaciją, būtų verta suprasti, kas ta skaitmenizacija apskritai yra. Kaip turėtų apibūdintum šitą procesą? Na, paprasčiausias apibūdinimas skaitmenizacija, tai yra technologijų įdiegimas, integravimas tai asmeninėme gyvenime, įmonėse, įvairiose procesuose, įvairiose skaitmeninėse produktuose. Tai pavyzdžiui, pradedam nuo asmeninių patirčių, galbūt tai yra lengviausia suprasti. Jeigu paimsime gyvenimą prieš 20-30 metų, jisai buvo labai, pavadinsiu, analoginis. Mes ėjome į fizinės parduotuvės, mes ėjome į bankus atsidaryti sąskaitas, atlikti elementariausias operacijas. Mes neturėjome mobiliųjų telefonų, bent jau išmaniųjų telefonų, mes neturėjom daugybę išmaniųjų įrenginių. Jeigu dabar palyginsim, kaip mūsų gyvenimas atrodo, mūsų asmeninis gyvenimas šiuo metu, jisai labai yra skaitmeninis ir jisai labai pakeitė mūsų pačių asmeninį gyvenimą. Mes turime mobilius telefonus, mes turime išmanius įrenginius, kuriuos mes nešiojame savo biodomenų kaupimui. Mes turime išmanius siurblius, kaitiklis, namie gaminti maistą, išmanius namų sistemas. Ir ką tai reiškia, kad mes tuo pačiu kaupiame šitų įrenginių pagalbą, norime ir nenorime, labai daug duomenų apie save ir apie savo elgseną. Ir tam tikrą prasme mes sukūrėme skaitmeninę savo kopiją, kur mes galime šnekėti apie ateityje, ką tai reiškia. Galbūt mes turėsime savo skaitmeninį, sakysim, kloną ar asistentą. Bet tai yra skaitmenizacijos esmė, kada mes pasitelkime technologijas savo gyvenimo pagerinimui, bet tuo pačiu tai veda prie labai daug duomenų sugeneravimo ir vėlgi naujų kažkokių tai sprendimų, technologinių, programinių sprendimų vystymą ir sukūrimą tolesniam gerinimui. Tai čia yra, sakysim, tas perspektyva iš ir patirtis iš asmeninės plotmės, bet paimsime dabar, jeigu organizacinės pavyzdžius, tai tada tos organizacijos ir yra tos, kurios kūrė pat visokiausius sprendimus. Tai imam, sakysim, kadangi aš atstovauju banką, galim paimti keletą pavyzdžių iš banko, taip pat paprasčiausias. Jeigu anksčiau visas operacijas mes atlikome fiziniam banko skyriuje, tai dabar visi tikisi ir daugumą operacijų jau galima atlikti per mobilias aplikacijas. Ar tai būtų sąskaitos atidarimas, ar tai būtų elementariausių pavedimų atlikimas ar indėlių sukūrimas. Tai yra viena, sakysim, iš sričių, tai panaudojimo būtent technologijų ir visokių programinių sprendimų įdiegimo, kada yra sukūrimi skaitmeniniai produktai. Tai yra būtent skaitmeninių produktų sukūrimas, mobilė aplikacija, tai gali būti elektroninė parduotuvė, kurioje mes prekinamės ar maisto prekės, ar visokias kitokias prekės. Tai yra būtent tie skaitmeniniai produktai. Kitas rytis būtent tų skaitmenizacijos yra vidinių procesų automatizavimas, kada mes siuntinėjame laiškus, naudojamės daugybę Excelių, siunčiame Excelius, Wordus, PDF formatus, nes nu, taip yra, nes dar niekas nesugalvojo, kaip čia galima būtų padaryti geriau. Tai reiškia geriau, kad kada mes turime kažkokią informacinę sistemą, kurioje yra apibrėžtas procesas ir kurioje labai aiškiai apibrėžiama, kokie yra atliekami veiksmai ir tų veiksmų pagalba sukūrėmi tam tikri duomenys, kurie vėlgi, kaip ir minėjau anksčiau, jie tampa pagrindu analizuoti tada tos veiklos efektyvumą ir įvairias klientų ar mūsų darbuotojų, sakysime, galbūt preferencijas, galbūt elgsenos modelis, tai yra vėlgi sukuria įvairių galimybių tobulinti tas veiklos procesus. Tai sakysim, dvi pagrindinės sritys įmonėse panaudojimo technologijų ir skaitmenizacijos, tai yra sprendimų sukūrimas klientams ir vidinių procesų tobulinimas.
Aišku, galima šnekėti apie trečią sritį, kur yra visiškai, visiškai naujų verslo modelių atradimas, kaip pavyzdžiui, blockchain sprendimų sukūrimas, kurių analogijų, analoginiam gyvenime, realiame gyvenime negalima net ir surasti. Taip, tai girdžiu, kad turim tokias kelias skirtingas sritis, kur tie skaitmenizacijos procesai gali vykti. Ar eiga skaitmenizacijos pačios ir elementai, iš kurių susideda visas procesas, ar jie yra panašus, nesvarbu, mes kalbame apie banko, pavyzdžiui, vidinius tam tikrus vidinės naujovės, kurias bankas diegia, ar jeigu kalbam apie asmeniniam gyvenime panaudojama tam tikra skaitmenizacijos technologija, kaip tas procesas atrodo, pagal kokius žingsnius mes galim suprasti, kad mes kažką skaitmenizuojam. Nes skaitmenizacijos procesas arba bet koks skaitmenizacijos projektas, jo gyvendinime reikia numatyti tris pagrindinius elementus, sluoksnius, galima taip netgi ir vizualiai įsivaizduoti. Visų pirma, jeigu mes kalbame apie skaitmeninio produkto sukūrimą, na, tarkim, tai galėtų būti web aplikacija, kurioje mes norime pasiūlyti paslaugas, atlikti patiem klientam, vietoj to, kad tie klientai eitų į kažkokią tai fizinę erdvę panašias funkcijas atlikti. Tai visų pirma, mes turime galvoti apie tą vadinamą kliento patirties istoriją, na, angliškai šnekama customer journey. Tai yra, kokie žingsniai, vat, kaip mes norime tą istoriją ir tą patirtį sukurti ir jokių būdų neapsunkinti kliento prašant, nu, tu pateikit tokius duomenys, anokius duomenys, nes klientas nori tos patirties labai greitos, labai patogios. Tai vat reikia pagalvoti apie tos patirties sukūrimą. Tai yra labai tas fasadas, apie kurį reikia galvoti ir būtent apie patogumą, greitumą klientui. Tada už to fasado yra procesas, vidinis įmonės procesas, apie kurį reikia pagalvoti, o kaip mes tą realizuosime. Galima tą angliškai neišvengsime tų terminų, tai yra end-to-end procesas. Tai yra vat, nuo iki, kaip tą procesą realizuoti, bet jisai nėra matomas klientui, jis matomas, jisai skirtas organizacijai, kuri turi įgyvendinti tą procesą. Ir tas trečias, paskutinis sluoksnis, kuris labiausiai galbūt nematomas ir ne visada įvertinamas pakankamas, tai yra duomenys. Nes kada tik tai procesas kūriamas, visada reikia galvoti kiekvienam žingsnėje, kokius duomenys mes kūrėme, kur tie duomenys išsaugomi, sekantis žingsnis, daromės galbūt kažkokios tai duomenų transformacijos, kur tos transformacijos daromos. Nes jeigu kiekvienas žingsnis atrodo liktai vizualiai galbūt ir skaitmeninis, bet jis atliekamas vienas Excel'yje, kitas kažkur SharePoint'e, trečias yra kažkur tai mailo dėžutė, tai nėra geras digitalizacijos pavyzdys ar skaitmenizacijos pavyzdys, kadangi duomenys nėra valdomi sistematizuotai ir teisingai ir tai nesukuria iš esmės automatizavimo, nes tai yra vėlgi daugybė žingsnių, jie yra nesujungti natūraliai, jie sujungti, nežinau, elektroninių paštų susirašinėjimu. Tai labai yra svarbu, kad tie duomenys būtų valdomi sistemingai, tai galima galvoti apie kažkokią vieną informacinę sistemą, kažkokiu konkrečiu atveju, kuriame kur skaitmenizacijos procese iš karto galvojama, kokių duomenų mums reikia, kokie duomenys bus svarbu analizuoti klientų pasirinkimus, klientų, sakysim, nepasirinkimus, kodėl, pavyzdžiui, galbūt klientas nuėjo ir parduotuvėje ar aplikacijoje pusę žingsnių atliko, bet po to kažkodėl sustojo ir nepadarė galutinio sprendimo. Tai visą tai galima atlikti tik tai tada, kada yra tvarka duomenų pasaulyje, paskutiniam sluoksnėje, apie kurį galbūt ne visada galvojama ir nelabai sistemiškai galvojama. Reikia galvoti, kokius duomenys kaupi, reikia iš karto galvoti apie duomenų valdymą, tai yra, ar turime žmonės atsakingus už tų duomenų, už tos duomenys, šnekame apie savininko turėjimą, tai yra, turi būti atsakomybė, kad duomenys yra prižiūrimi, kad jie yra apsaugoti, kad jie yra gerai aprašyti ir kai ateina koks nors duomenų analitikas ar duomenų mokslininkas ir nori daryti analizę, tai tada turi būti aišku, ką tie duomenys reiškia, ką galima su jais daryti, ką negalima, vėlgi tai yra labai dideli ir svarbus klausimai susijęs su duomenų privatumu ir sauga. Tai trys sluoksniai.
Trys sluoksniai, atrodo, kai kalbam apie duomenys, tai tų sluoksnių dar daugiau atsiranda. Ir galim kalbėti ir apie privatumą, ir apie duomenų saugą, galim kalbėti ir kaip tos duomenys gražiai ir tvarkingai, sistemingai laikyti ir apdoroti. Aš gal norėčiau pradėti pirmą nuo to, kad klausytojai suprastų dar kartą, kam mes tos duomenys renkam ir kam jie gali būti apskritai naudingi mums skaitmenizacijos procese, tiek įmoniai, pavyzdžiui, kuri naujina, tarkim, procesus, tiek vartotojams galbūt patiems, ar jie žino, kokius duomenis mes apie juos renkam, ar jie žino, kaip galbūt kokios naudos gali iš to būti, kur mes skaitmenizacijos procese pasinaudojam būtent šitų dalykų duomenimis. Taip, ir duomenys, aš dirbu pati asmeniškai duomenų srityje, su duomenų ir analitika, tai aš esu šiek tiek per daug įsimylėjusi ir galiu per daug netgi apie tai šnekėti, bet aš noriu labai smarkiai akcentuoti. Kai mes kalbame apie skaitmenizaciją, tai mes visada sakom, tai technologijų yra naudojimas, integravimas, bet skaitmenizacija man tai yra technologijos ir duomenys. Tai duomenys yra ypatingai svarbu, kadangi tik tai duomenų pagrindu mes galime atlikti daugybę veiksmų. Tai vat dabar dabartinis susidomėjimas ir labai didelis dėmesys skiriamas ir spaudoje dirbtiniam intelektui, tai iliustruoja, ką duomenys mums suteikia. Mums suteikia bazę daryti daug geresnius sprendimus. Ir tai susiję su bet kokia veikla įmonės, na, net ir mūsų pačių gyvenimu. Nes jeigu mes turėsime, pavyzdžiui, renginį, kažkaip išmanų renginį sekti savo biometrinius duomenys, o galbūt ateityje ir negalbūt, ir labai tikėtina, mes turėsime implantuojamus įrenginius, kurie rinks mūsų biometrinius duomenys daug tiksliau. Ir tada mums galbūt jau nebereikės pasakoti mūsų simptomų daktarui, o tiesiog reikės nuskaityti duomenys nuo implantuojamo įrenginio, kuris tos duomenys turės daug tikslesnius ir jau nereikės daryti tų tyrimų tokių išsamių, kadangi jau iš dalies bus atspindėti tuose duomenyse. Tai būtent duomenų turėjimas suteikia galimybę daryti daug geresnius sprendimus. Bet vėlgi, mes galvojame, kad tos sprendimus mes žmonės galim daryti geriau. Mes turime dirbtinį intelektą ir jeigu mes turime daug duomenų, nes dirbtiniam intelektui reikia daug duomenų ir kiek įmanoma tikslesnių duomenų, korektiškesnių duomenų, nes jeigu duomenys yra neteisingi, tai atitinkamai ir dirbtinio intelekto išvados bus neteisingos. Tai duomenys yra labai svarbu sprendimų priėmimui ir galima sakyti jų automatizavimui arba pavedimui dirbtinio intelekto sprendimam, kurių daugėja, nežinau, ne dienomis, o valandomis ir minutėmis. Iš tos pusės duomenys tampa pagrindų skaitmeninių produktų vystymui ir būtent jų individualizavimui, kadangi mes, ypatingai tą lengviau suprasti mums žmonėm, mes ateiname kažkur tai kažkokią ar tai virtualią erdvę apsipirkti. Ir jeigu mus pasitinka mūsų individuali aplinka, mums kažkokie pasiūlymai, kurie mums aktualūs, mums tai patinka, nes tai yra pritaikyta mums. Ir tas individualizavimas ir personalizavimas paslaugų, jisai yra įmanomas tik tai duomenų pagrindu. Ir ne šiaip bet kokių duomenų, o būtent tų duomenų sukurtų apie mane, apie tave. Čia atsiranda, aišku, labai daug etinių klausimų, kokius duomenys mes norime patikėti, nes iš dalies mes atsakingi patys už tą patikėjimą, vieną pasirinkdami įmonės, kuriomis mes pasitikim ir naudojamės jų paslaugomis, ir kaip mes naudojamės jų paslaugomis. Ir kita, aišku, yra tam tikri reglamentavimai. Europos Sąjungoje labai daug reglamentavimo ir galbūt kitose pasaulio šalyse mažiau. Į tai irgi visos įmonės turi labai žiūrėti rimtai. Nepaisant to, būtent produktų individualizavimas yra įmanomas tam tikrose rėmuose, būtent dėl duomenų. Tai duomenys yra, sakysim, viso ko variklis. Ir tolesnis, sakysim, tų skaitmeninių produktų vystymasis yra būtent galimas ir įmanomas duomenų pagrindu. Labai iš tiesų įdomu būtų paspekuliuoti truputį, kaip ta ateitis galėtų atrodyti. Ar tai reiškia, kad mes ateityje turėsim tiek daug duomenų ir tiek daug galimybių
juos apdoroti, kad žmogui bus sunku tą padaryti, ar mums reikės tam dirbtinio intelekto pagalbos, kaip atrodo santykis galbūt duomenų ir dirbtinio intelekto šiam momentui ir kaip jis potencialiai galėtų ateityje atrodyti. Na, dirbtiniu intelektu nebus sunku ir galima taip sakyti, mūsų tam dirbtiniu intelektu ir dabar jau neypatingai reikia. Čia kaip tą klausimą suprasti. Ateitis, jinai yra ir įdomi, ir šiek tiek bauginanti, nes duomenų daugėja ir galima sakyti, tai ir yra skaitmenizacijos pasekmė, nes duomenys, būtent ta duomenų gausa ir atsiranda dėl to, kad mes naudojamės technologijom, nes tik technologijų naudojimas gali sukurti tokią gausą duomenų. Ir kuo toliau mes tų technologijų daugiau naudojam, tų duomenų daug daugiau atsiranda. Dėl to tų dirbtinio intelekto sprendimų jų tik daugės ir kas yra įdomiausia, tas sparta, būtent tų technologijų vystymas ir būtent intelekto, dirbtinio intelekto sprendimų sukūrimo, jinai yra, nu jau ten net nežinau, daugiau negu eksponentinė. Dėl to, pavyzdžiui, ateities prognozavimas, nu yra iš tikrųjų labai nedėkingas užsiėmimas ir labai sunku numatyti, kur būtent dirbtinio intelekto vystymasis nuves. Nes matome, kas vyksta per paskutinius tiesiog kelis mėnesius, nors iš tikrųjų dirbtinis intelektas jau egzistuoja 20 metų. Aš studijavau prie universitete beveik prieš 20 metų ir patikėkit, aš jau tada turėjau dirbtinį intelektą kaip studijų modulį. Tai nėra visiškai naujas dalykas, bet kas atsitiko pastaruoju metu? Taip, ir patikėkit, ir jinai dar statys. Tai reiškia, kad būtent tie pokyčiai susiję su skaitmenizacija ir dirbtinio intelekto atsiradimu mūsų asmeniniuose gyvenimuose, įmonėse, jis tik tai spartės. Ar tai reiškia, kad mes atėjome į kažkokį tokį užburtą ratą, kur kuo daugiau naudojamės technologijom, tuo daugiau duomenų, kuo daugiau duomenų, tuo daugiau technologijų, taip. Ir pasaka be galo, Taip, tai yra, iš dalies tai yra užsuktas ratas, kuris dabar sukasi daug greičiau. Ar gali mums tai simbolizuoti apie kažkokį pavojų, sakai, nedėkingas užsiėmimas, tas ateities prognozavimas, bet jeigu mums reikėtų galvoti apie džiaugsmus ir galimybės, to irgi tikrai neužilgą pakalbėsim, bet pirmą pradėkim nuo to blogesnio scenarijos, koks jis galėtų būti? Ar nežinau, nori kartais galbūt duomenų analitikai paspekuliuoti, kad duomenis ar dirbtinis intelektas pradės mus valdyti, o ne mes. Tai. Kokia grėsmė gali to būti? Netgi didžiausi profesionalai, tech guru, jeigu pasiskaitysime ir spaudoje, ir techninėse visokiose žurnaluose, labai pasidalinė į stovyklas. Galbūt esat girdėję apie pasiūlymą 6 mėnesių maratono. Būtent sustabdyti dirbtinio intelekto vystymą. Bet tuo pačiu aš skaitau labai labai pripažintų dirbtinio intelekto guru, kurie sako, ne, tas maratonas nieko neduos. Tai iš tikrųjų labai yra skirtingos nuomonės šitoj stovykloj. Ir taip yra dėl to, kad yra labai, labai sunku pasakyti, kas bus ir į ką tai gali nuvesti. Patys didžiausi pesimistai sako, kad tai yra didesnė grėsmė negu klimato kaita. O kodėl? Dėl to, kad mes kaip žmonės nesame labai, ir mūsų visuomenė, ir visos, sakysim, pasaulio funkcionavimas, ir taip kaip mes gyvename globaliam pasaulyje, nesam gerai organizuoti, spręsti tokias globalias problemas. Net jeigu paimsim klimato kaitą kaip pavyzdį, mes paprastai pradedam keisti elgseną, keisti sprendimus, mes kaip žmonės, tik tai tada, kada mus tai pasiekia labai asmeniniam lygmenį. Ir tol, kol jau nepradedam to jausti, tol, nu, tai čia yra kažkieno kito problema. Ir dėl to tie sprendimai yra atidėliojami iki tada, kada jau yra per vėlu. Ir jau mes girdime tos pavojaus varpus gana senai nuo profesionalų, sakysim, klimato kaitos, kad jau bus per vėlu.
iki tada, jau iki tada, arba jau, jau dabar jau yra per vėlu. Jeigu dabar pažiūrėsime į dirbtinį intelektą, tai mes esam šitoj vietoj netgi keliais žingsniais atgal, nes ne visi skambina pavojaus varpais. Ir esmė yra tokia, kad mes net, sakysim, visa reguliacinė aplinka, jinai smarkiai vėluoja suprasti, kokio tipo vystimas jis vyksta. Ir nesugeba pakankamai įvertinti rizikų ir atitinkamai nėra, iš esmės nėra jokių kontrolės mechanizmų globaliam lygyje kontroliuoti ir įvertinti rizikas. Tai esmė yra būtent tų rizikų nevaldymas dabar globaliam lygmenį, kas ir būtent akcentuojama tų didžiausių pesimistų. Na ir labai natūraliai turbūt kyla klausimas, kaip mums pasiruošti, kad mes gebėtumėm tas rizikas valdyti. Kas to, kad tavo manimo turi nutikti, kad mes nebebūtumėm tais keliais žingsniais atgal, na, bent jau šalia būtumėm tos, to labai spartaus vystymosi proceso. Kaip pasiruošti, ir turbūt čia vėl atsiranda tie skirtingi keli dėmenys, kaip pasiruošti vartotojui, savo iš asmeninės perspektyvos, kaip pasiruošti galbūt įmonėms, ką mes galim padaryti, kad galėtumėm ir tas rizikas atsižvelgti ir išmokti kažkaip susigyventi naudas, pažinti to dirbtinio intelekto, duomenų, skaitmenizacijos kartu. Na, aš gal prieš toliau gazdinant auditoriją, aš gal noriu pašnekėti ir apie didelės galimybės, tai, nes nepaisant to, kad yra rizikos ir visokie baubai, yra labai daug tikrai įdomių galimybių ir tai jau net ne rydienos, tai jau bus labai greitai, sakysim. Mes kaip žmonės netgi nelabai net ir jaučiam tų pokyčių, bet tie pokyčiai gana greitai vyksta. Mes tuoj turėsime akinius prijungtus prie interneto. Mes nešiosime rūbus prijungtus prie interneto. Aš paminėjau implantą. Implantas vėlgi priklauso nuo asmeninių žmonių tolerancijos, bet visiškai realu, kad bent jau 10 metų bėgi ir tai paremta labai rimtų įmonių prognozę, mes turėsime implantuojamą telefoną, mobilų telefoną. Aš nebejoju, kad mes turėsime implantuojamus įrenginius, būtent biometrinių duomenų sekimui, kadangi žmonės yra tolerantiški būtent medicinos požiūriu, nes mes visi norime gyventi ilgai ir sveikai. Dėl to mes labiau linkę tokias technologijas priimti ir integruoti į savo gyvenimą. Tai čia tokie, nu, tokie pavyzdžiai iš mūsų galbūt asmeninio gyvenimo ir kaip tai gali paveikti. Aišku, mes turėdami visokius įrenginius, mobilius telefonus ir kitus, mes naudosimės daug daugiau dirbtinio intelekto sprendimais. Mes dabar naudojamas, jau dabar, mes nežinom, kad, pavyzdžiui, mes googlinam, mes naudojamės dirbtinio intelekto, nes Google searches, Google paieška yra paremta dirbtinio intelekto. Google mailas, elektroninis paštas irgi paremtas dirbtiniu intelektu. Tai yra faktiškai visi Google sprendimai yra paremti dirbtiniu intelektu. Tai mes jau dabar, galbūt to nesuvokdami, naudojamės labai daug dirbtinio intelekto sprendimų. Bet ateityje ir jau dabar, aš pati, pavyzdžiui, asmeniškai pradėjau naudoti savo darbui ir savo, sakysim, asmeniniam gyvenimui. Kaip? Kokiais būdais? Kokie sprendimai? Kokie sprendimai? Aktualiausi šiai dienai. Aš skaitau daug knygų. Ir ne tik knygom, bet ir kitiem reikalam aš naudojasi tokia note-taking sistema arba užrašų sistema, platforma, vadinasi Notion, yra ir kitokių platformų, bet atkreipiau dėmesį, kad jinai, būtent dirbtinio intelekto sprendimai, integruoti į tą platformą, jau yra labai gerai reitinguojami. Pamačiau tiesiog išorinėse šaltinėse. Na, gavau, okay. Pasižiūrim, ką gi gali. Aš, jeigu perskaitau knygą, aš atlieku užrašus. Tiesiog pasirašau įdomiausias mintis. Ir tada aš struktūruoju, kai vienas, sakysim, iš sekcijų, tai yra, okay, kokie, ne tik tai kokios išvalgas aš gavau, bet ir kokius noriu veiksmus atlikti, arba tas vadinamus actionable takeaway, sprašau žanglų kalbą, bet o kas, ką aš pakeisiu savo gyvenime, arba galbūt kažką pradėsiu daryti darbe, jeigu tai yra darbinė knyga. Okay, tai ką aš dabar darau? Aš sakau, dirbtinio intelekto funkcija, summarize the book.
apibendrink man tą knygą. Man gali tiesiog trim paragrafais parašyti ir apibendrinti viskas, kas pas mane galbūt tenais yra tiesiog 3 puslapių užrašų kratinys. Tada aš sakau, ok, extract actionable items. Yra pateik man, sakysim, kažkokį veiksmų planą, kuris jau yra kažkaip tai tenais tuose užrašuose integruotas, bet labai aiškiai neišreikštas. Gaunu tokį to do sąrašą. Tai tokie paprasti dalykai, bet kurie labai sutaupo laiką. Nu ir aišku, jau dabar aš turiu iš darbinės aplinkos labai daug pavyzdžių, kur tiesiog darbe yra pasitelkiamas tas pats ChatGPT, labai dažnai kažkokiam tai, na, vos ne juoko forma, bet tam tikrais atvejais yra tas darbas pagreitinamas. Kodėl juoko forma? Kadangi čia yra labai didelis klausimas, kiek galima duomenų pateikti, nes, pavyzdžiui, šiuo atveju, jeigu kalbame apie mūsų ir labai reguliuojamą darbo aplinką, bankas, mes galime ten teikti arba pateikti į tokį vat sprendimą tik tai, vadinamą, C1, tai yra public duomenys, tai yra atvirus viešuosius duomenys, mes negalim pateikti duomenų, kurie yra būtent to aukštesnio privatumo saugumo lygio. Nes, kaip mes visi suprantame, jie yra patampa vieši, o tai yra labai svarbi, nu, kiekvienos organizacijos, sakysim, ir pareiga, ir funkcija saugoti duomenys. Iš tiesų be galo daug įdomių dalykų galima girdėti. Ir man atrodo, turbūt prieš mums uždarant šitą temą, yra gal svarbu tiek klausytojams, tiek žiūrovams išsinešti, kaip jie gali ne tik galbūt tos skaitmenizacijos įvairius įrankius pritaikyti, bet kaip jiems šiaip apskritai pasiruošti. Ką jie gali padaryti, galbūt tam tikras savybės savyje ugdyti. Ir žinoma, tas pats aktualu, tikiu, kad ir didelėms organizacijoms, įmonėms, kaip jiems reikia vystytis, kad pasiruoštų ir neužkūptų netikėtai tas skaitmenizacijos procesas. Tai pradėsiu nuo žmonių. Visų pirma, būna pat irgi dažnai tema, tai dabar nereikia kaip ir mokytis, nes visus atsakymus turės dirbtinis intelektas. Atvirkščiai, mokytis reikia daugiau ir netgi giliau, nes kaip jau parodė tie pirmieji pavyzdžiai, dirbtinis intelektas yra ribotas, ne visada teisingai atsako, tai pirmas patarimas – mokytis ir mokytis visą gyvenimą ir mokytis netgi, galėčiau pasakyti, labai rimtai, nes kas ateityje išryškės, kad viena, kad tam tikras profesijas dirbtinis intelektas tiesiog eliminuos ir tiesiog reikės, na, ne taip, kad persikvalifikuoti, bet pakilti į, sakysime, aukštesnį lygį, būtent to industrijoje, toj profesijoje, tai reiškia atlikti didesnio sudėtingumo, didesnio intelekto ar protinių gebėjimų ar įgūdžių reikalaujantį darbą. Dėl to tam reikia išmanyti tą profesiją dar geresniam lygyje. Tai iš tikrųjų reikia mokytis ne tik tai, ką mes dabar mokomės, bet eiti netgi gilyn. Tai reikia, nes tai kartais vadinama, atsiras įgūdžių poliarizacija. Mums net ir dabar pastebim, jeigu imsime programuotojus, vidutinio programuotojo darbus jau gali padaryti dirbtinis intelektas, bet labai gero programuotojo darbus vargiai atliks. Visų pirma, dėl to, kad labai geras programuotojas supranta, kad viskas prasideda nuo problemos suvokimo, tai yra labai svarbu. Bet tam, kad dirbtinį intelektą netgi pasitelkti, reikia gebėti užduoti klausimą. Nes esmė tokia yra, kad jeigu aš neturiu kompetencijos užduoti klausimą ir bendrauti su dirbtiniu intelektu, tai tada, nu, aš negaliu naudoti to dirbtinio intelekto. Tai tam reikia žinių, tam reikia mokintis. Tai mokintis reikia ir netgi paskatinčiau mokintis ir drąsiai eksperimentuoti keliose srityse, nebūtinai to pačiu metu, bet per gyvenimą būti pasiruošęs keisti profesijas, nes tiesiog gyvenimo sparta į tai ves. Mokintis. Taip, mokintis, taip. Antras dalykas – nebijoti tų technologijų ir nebijoti dirbtinio intelekto ir iš tikrųjų jas priimti, nepaisant čia tų rizikų ir viso kita, tiesiog apsikabinti jas, nes, na, galim pasižiūrėti į istoriją. Visi žmonės, visos įmonės, kurios spyriojosi,
pradedant nuo industrinės revoliucijos, tiesiog jie neturi darbo, jie išėjo iš verslo. Technologijos yra integrali mūsų gyvenimo dalis ir kuo mes daugiau jas integruosime ir priimsime ir pradėsime naudoti savo patogumui ir veiklos efektyvinimui, tuo geriau. Iš tos pusės noriu irgi dar padaryti tokį akcentą, kad technologijų naudojimasis irgi turėtų būti atsakingas, nes jeigu mes naudojamės, ten žiūrime YouTube ar žiūrime ten Facebook'o postus, tai, na, tai nėra technologijų naudojimas. Technologijos naudoja mus, aš netgi taip pasakyčiau. Šnekama apie technologijų pasitelkimą labai konkrečių kažkokių užduočių atlikimui, kurias galima atlikti 10 kartų geriau, 100 kartų geriau, nes tam tikrus darbus tiesiog patikėti dirbtinį intelektą ir tada dirbti tos darbus, kurie reikalauja daug daugiau kūrybiškumo, daug daugiau tokių protinio pajėgumų, kur vat, reikia galbūt sintezuoti žinias iš skirtingų sričių. To, ko dirbtinis intelektas negali arba gali atlikti ribotai, kur jau tik skaitai, nu čia jau prifantazavo tas dirbtinis intelektas, bet reikia turėti gebėjimų tą įvertinti. Taigi, priimti ir nebijoti tų dirbtinių intelektų, integruoti. Ir trečias patarimas yra saugoti duomenis. Aš esu gal šiek tiek paranoiška, bet iš tikrųjų tai yra labai svarbu tiesiog pagalvoti, kokiom paslaugom norim naudotis elektroniniam paslaugom, nes kiekvienas naudojimas palieka mūsų pėdsaką ir tada kokiais duomenim privačiais, neprivačiais dalintis. Ir kaip aš sakau, tai yra, va dabar greitai perėsiu prie įmonių, tai yra labai svarbi irgi žinutė ir įmonėm, galvojant apie būtent skaitmenizaciją ir duomenų valdymą, nes tai yra, galima sakyti, pagrindas ir santykio ir pasitikėjimo tarp individo ir įmonės. Nes jeigu aš naudojuosi įmonė ir ta įmonė prarado visų klientų duomenis, nes nu, jie buvo tiesiog per daug prieinami, mes turėjom čia ir Lietuvoje netaip jau seniausiai, netaip senai tokių vat, istorijų, labai liūdnų istorijų. Aš tokia įmonė nenoriu nei pasitikėti, nei naudotis, bet tai yra labai labai svarbi žinutė ir asmeniui, ne tik tai įmonė, bet ir asmeniui galvoti apie tai, kokias įmonės pasirinkti, su kuriomis turėti reikalų, kuriom ne, ir kokius duomenys mes patikime tom įmonėm. O šnekant apie įmonės, tai, na, galima sakyti, tai yra veidrodis. Įmonės turėtų galvoti apie tai, kaip investuoti į žmonių gebėjimus ir padėti jiem tobulėti, padėti jiem įgyti tas kompetencijas. Ir, na, daryti tai gana strategiškai, nes ne šiaip savo, na, vat investuojam, ar ne, reikia iš tikrųjų pagalvoti. Nors mes tos ateities ir negalim numatyti, bet mes galim galbūt turėti kažkokius tai scenarijus ateities vystymosi po 3, po 5 metų, tai kokių kompetencijų reikia ir tada galvoti apie tai strategiškai, kurti kažkas mokymo, ilgalaikio mokymosi programas, persikvalifikavimo programas, dirbti netgi nacionaliniu lygmeniu su įvairiom institucijom, universitetais, kaip spręsti tą klausimą labai ilgalaikiai perspektyvoje. Na, labai ilgalaikiai čia 3-5 metai ir, sakau, neužsidaryti tik tai savo skyriaus įmonės ribose. Tai investuoti į žmonių gebėjimus. Tai vat vienas patarimas. Antras patarimas, aišku, vystyti tos skaitmenizacijos projektus, kurti tos skaitmeninius produktus. Nes visos įmonės tą daro ir čia yra dabar lenktynės, labai didelės lenktynės ir ne tik tai tarp įmonių, bet tarp šalių ir netgi tarp kontinentų. Galit paskaityti, kokios vyksta batalijos ir labai įdomios batalijos, sakysim, ten Kinija, Amerika, kurie čia lenktyniauja dirbtinio intelekto srity. Tai yra labai labai didelė įdomi technologinė yra tam tikra prasme politinė arena. Tai ta konkurencija ir to lenktynės vyksta ir tarp įmonių, ir, galima sakyti, tarp šalių. Tai labai labai svarbu skubėti. Kai visom įmonėm iš tikrųjų reikia labai pasispartinti, nes tas greitis vystymosi tik tai spartės. Trečias patarimas yra investuoti į duomenų analitikos gebėjimus. Ir čia galima sakyti, na, tai čia liktai apie tos pačius įgūdžius, bet eina kalba ne tik apie gebėjimus, bet ir apie tam tikrus technologinius sprendimus, supratimą, kas tas yra duomenų valdymas,
kokie yra technologiniai sprendimai, kokie yra procesai, nes tai yra galbūt labiausiai tokia koncepcinė ir sudėtingas rytis, kur ten kažkas tai tuo turi užsiimti, bet jeigu kažkas tai turi tuo užsiimti, bet nedaug žmonių tuo užsiima, tai iš tikrųjų turi būti labai rimti procesai, turi būti žmonės, kurie specializuojasi ir dirba tik su tais su duomenim, tam, kad iš tikrųjų tie sprendimai ir visokie analitikai ir dirbtinio intelekto pritaikymai būtų tiesiog įmanomi. Nes jeigu duomenys yra kažkur tai išmėtyti ir įmonės viduje, jie yra nepatikimi, tada atitinkamai tie sprendimai, jie irgi bus prastos kokybės ir klientas nieko, tiesiog ir nevertins, nes jie tiesiog bus nekokybiški. Ir ką, ir paskutinis, bet nors ir paskutinėje vietoje, bet vis dėlto labai labai svarbi žinutė, nes tai yra susiję ir su įmonės reputacija. Tai yra duomenų sauga ir duomenų labai tas atsakingas valdymas, būtent duomenų privatumo užtikrinimas, nes aš kartais pagalvoju, kad bankai gal nėra pati mylimiausia industrija tarp visuomenės, bet tai yra institucija, kuria pasitikima, palyginus su, sakysim, kitom institucijom. Ir tai yra labai labai svarbus elementas bet kokiai įmoniai, nes tas pasitikėjimas, jisai tada sukuria bent jau galimybę kurti tos įvairius individualizuotus produktus, vėlgi dėl to, kad mes turime daug duomenų, bet iš kitos pusės mes turime labai, sakysim, griežtus procesus ir didelę atsakomybę su tais duomenim elgtis labai atsakingai, ir dėl to žmonės gali būti tikri ramus, kad, sakysim, tokių skandalų, kaip čia buvo kažkur ir Lietuvoje, ir pasaulyje, nebus, kada įmonės iš tikrųjų žiūri, tai labai labai atsakingas. Tai saugokit pasitikėjimą, būtent laikydamasi, sakysim, tam tikrų taisyklių ir higienos. Wow, be galo įdomi tema. Man atrodo, galėtumėm plėstis ir plėstis ir plėstis, nes tikrai yra daug įvairių potemių, ar ne, toje skaitmenizacijos temoje. Ačiū, Rita, be galo už patarimus. Būkim atviri, mokykimės, duomenis kaupkim, bet juos labai labai saugokim. Ačiū visiems klausantiems ir žiūrintiems Women Go Tech podcast'o tinklalaidės Technologijos keičia. Ačiū, Rita. Iki kitų susiklausimų ir susitikimo YouTube, Spotify, 15min.lt arba mūsų svetainėje womengotech.com. Iki.